Čia žinių radijas. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta žinių radijo iniciatyva. Sveiki žinių radijo klausytojai, dar viena debatų laida. Burtų keliu atrinktos partijos laidoje šiandien dalyvauja liberalų sąjūdžio atstovas Eugenijus Gentvilas. Sveiki. Sveiki, gyvi. Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos vedlys Valdemar Tomaševskis. Sveiki. Labadiena. Ir taip pat socialdemokratų partijos atstovė Rasa Budbergytė. Sveiki. Labadiena. Atsakymams kaip visada minutė laiko, replikų taip jau labai neribosim, bet bandysim kažkiek spėti tą laiką, kad kuo daugiau temų mes paliestume. Kaip visada, nežinojo tie, kas šiandien debatuoja, kas čia per klausimus šioje laidoje. Na, klausytojams tradiciškai primenu, kad galite jau dabar rašyti savo klausimus į žinių radijo programėlę. Gale laidos aš adresuosiu kiekvienam kandidatui bent po vieną klausimą. Ir pradedam mes nuo prisistatymų. Tai kodėlgi rinkti liberalus ir balsuoti už jus, ponia Gentvilai, minutę laiko? Patikima komanda tikrai stiprėjanti. Šį kartą daugiau jaunų žmonių pritraukėme, negu, pavyzdžiui, per praėjusius rinkimus. Turime, taip sakant, garantijos etiketę, nesame pavedę savo rinkėjų, ta prasme, kad, sako, mažos partijos gali patekti, gali nepatekti. 4 europarlamento rinkimai, 4 Seimo rinkimai, iki šiol liberalų sąjūdis visada peržengia 5% barjerą. Esame kantrus išbandyti, na, ką čia slėp, Masiulio istoriją. Kitus būtų sutraiščiusi. Mus atrodo sustiprino, atėmė pinigus, vis tiek dalyvaujame ir aš didžiuojuosi mūsų partija ir dar labiau mūsų rinkėjais, kurie nenusisuko, o įvertino mūsų kantrybę ir atsakomybę. Pone Tomaševski, tas pats klausimas, kodėl vertėtų rinkti Lenkų rinkimų akciją? Šiais metais minėjau 30 metų savo partijos įkūrimo. Tai toks jubilėjus, tai partija jau turi vėliau daug patirties, žmonės kompetitingi, turim daug savaldybininkų, mokslo doktorų, daug jaunimo, kai kurie dar neturi 21 metų, tai sukaks spalio pradžioj. Turime daug mokytojų, tai komanda labai pasitikima, bet mes irgi labai gerą programą paruošėm. Ir svarbiausia, žinom, ką padaryti ir kaip padaryti. Mūsų šūkiai irgi atspindi lūkesčius mūsų šalies piliečių, tai už šeimą tai svarbiausia, už taiką irgi šiandien svarbiausia, taip pat už lygias teisės visiems, už Lietuvą teisinga visiems, kad nebūtų, sakysim, regionuose skirtumo, tarp savivaldybių nebūtų skirtumo įplaukų, kad socialinė būtų lygybė ir aišku, kad tautinės mažumas irgi turėtų tas pačias teisės, kokias turi kiti Lietuvos piliečiai. Dėkui Jums, ponia Budbergytė, kodėl piliečiai turėtų rinktis socialdemokratus? Mūsų partija yra tradicinė partija, patikima partija. Einame į rinkimus, aiškiai žinodami, ką norėtumėm duoti Lietuvos žmonėms, tai būtent grąžinti daugiau valstybės, kuri yra kaip valstybė tokia, ne tik tai, na, sakykime, kaip tam tikra, na, iškaba graži, kad va, turim valstybę, bet tokia valstybė, kuri žadina žmonių pasitikėjimą, kuri rūpinasi žmonėmis ir kuri veikia, kas yra svarbiausia, kad valstybė tikrai būtų saugumo garantas ir tas, kuris suteikia ir tam tikras socialinės ekonominės garantijas žmonėms, ne tik tai gynybos prasme, kai vyksta karas, tačiau tikrai valstybė, kur dabar valdantieji, sakykime, tikrai yra nuėję to keliu, kad viešosios paslaugos tolsta nuo žmonių, mes esam pasiryžę gražinti tas paslaugas ir svarbiausia, kaip sakoma, dirbti pasitikėdami ir kartu su žmonėmis. Gerai, pradedam nuo ekonomikos šią laidą ir visą mūsų diskusiją. Pone Tomaševski, jūs čia pasakėt, kad žinot ir kaip daug ką pasiekti ir pagerinti Lietuvoj. Jūsų programui daug kas yra siūloma, žadat ir didinti senatvės pensijas iki Europos Sąjungos vidurkio, indeksuoti kartu su VDU dydžio pakeitimais, skirti 400 eurų sumos bonusą poilsiui kiekvienam seniorui Lietuvoje, didinsit ir išmokas, kurias kas mėnesį gauna vaikai iki 200 eurų, suteiksit nemokamus vaistus 70 metų ir vyresniems žmonėms, na, minimali alga siektų apie 1500 eurų. Bet kartu jūs sakot, kad mažinsit ir mokesčius. Pavyzdžiui, PVM maisto produktams bus vos 5%. Tai labai aiškiai man pasakykit,
iš kur tiksliai ir konkrečiai, iš kokių pinigų jūs visą tai gyvendinsit, kad čia taip gražiai pažadėjot? Gerai, ačiū už klausimą. Tai mes, aišku, galim tą pagrįsti. Visų pirma, šitie mūsų siūlymai tai nėra paimti iš lubų, tai yra pavyzdžiai kitų valstybių su panašia ekonomika, panašiaus dydžio ekonomika, sakysim, kaiminė Lenkija, neturi didesnį BVP vienam gyventojui, mažesnį negu Lietuva, o šitos visos projektus jau realizuoja, tai 200 eurų už kiekvieną vaiką, šiandien jie moka 800 zlotų, nemokami vaistai seniorams, tai irgi bonusas turizmui seniorams, tai jeigu jie gali pinigų rasti su net mažesnė ekonomika vienam gyventojui, mes galim rasti. Mes turim konkretus pasiūlymus, iš kur paimti pinigus. Visų pirma, aišku, šešėlis. Tai yra didžiuliai pinigai. Kada pradėjo Lenkija kovoti su PVM grobstymu atvejais, tai milijardą papildomai įplaukė į biudžetą. Mes siūlom apmokestinti bankų aktyvus. Šešios šalis tokį mokestį įvedė. Mūsų bankai uždirba labai daug, o šito mokesčių nėra. Tai 0,2 diskusija, 0,4% nuo aktyvų. Įvedant, mes gausim papildomai 100 milijonų eurų. Ir aišku, irgi apmokestinti tam tikrą pasmę infrastruktūrą. Struktūrą didžiųjų prekybos tinklų, kurią jie gavo už dyką. Tai turime kietos į mūsų budžetą pinigus. Ar kas nors replikuosit, ar kolegai čia pavyks? Aš norėčiau balsuoti už šitą partiją. Taip, viskas gražiai nupiešta. Bet paklausysiu, gal socialdemokratai daugiau pažada. Jūs nereaguosit, ponia Budvergyte, įmanoma tai pasiekti ar ne? Ne. Tuomet pažiūrėkim, ar įmanoma socdemams pasiekti MMA sulyginti su NPD. Čia netgi buvo... Mes neturim tokio įsirašę. Šioks toks skandalėlis buvo. Neturim įsirašę. Skirtingose programuose, skirtingai neturime įrodyti. Galutinėje programoje, kurią patvirtinę, neturime. Čia mūsų programoje tas yra, pas socdemus nežinau. O kaip? Tikrai nėra. Čia yra geras labai siekinys, bet jis tikrai labai daug kaštuoja biudžetui. Tai mes pradžioje buvom įsirašę, o po to supratom, kad tikrai gausim klausimų, už kur tie visi viešieji finansai. Ir tikrai galiu jūs patikinti, kad nors ir net projektą mes buvom Seime registravę, kad turėtų būti pasiektas. Ir čia iš tiesų yra kaštai apie 500 milijonų, todėl susilaikom, bet pritarėm, kad tai yra geras siekinys, kad taip turėtų būti, tai būtų teisinga. Tačiau gal tada pradedam to kitų mūsų pažadų. Socdemai taip pat žada padengti iki pusės daugiabučių renovacijos išlaidų. Taip pat yra neformalų vaikų švietimo krepšelį didinti dvigubai. Šalia vėlgi yra tam tikras kai kurių mokesčių mažinimas. Tai turbūt tas pats klausimas. Kaip čia tada... Taip, mes NPD tikrai numatėm, kad reikia padidinti šeimoms, kurios augina vaikus ir, kaip sakoma, skatinti jų pasilikimą darbo rinkoje, neišėjimą. Ir tikrai manau, kad kaštai tai yra pakankamai nedideli, bet labai svarbi šita priemonė. Tai būtų apie 60-70 milijonų. Tai manau, kad valstybės biudžetui tai yra pakeliama. Bet žiūrėkit, gal aš norėčiau pradėti nuo to, kad socialdemokratai savo programoje yra pasakę, kad mes viską bandysim padaryti, kad mūsų biudžeto pajamos, tai yra perskirstimas per biudžetą, būtų iki 36% augimas. Šiandien dieną mes turim 32 ir yra, kaip sakoma, pakankamai mažai lyginant su kitomis ES valstybėmis ir tų pinigų neužtenka daugeliui viešųjų paslaugų finansuoti. Taigi, jeigu mes pasieksim 36%, tai skaičiuojam, kad tai bus 3 milijardai eurų. Tai aš manau, kad čia kalbėsim tada ne apie tuos 60 milijonų, kad mes turėsime NPD, kad ten, sakykime, PVM maisto produktams mes būtiniausiams maisto produktams siūlome, kad galima būtų tartis, kad būtų priimtas toks sprendimas, tai iki 9%, ne taip kaip Lenkai. Tai iš tiesų irgi kaštai nebūtų tokie labai dideli, nekainuotų 500 milijonų. Aš savo laiku, kai buvau tokį projektą registravusi, tai iki tos infliacijos baisiosios, tai buvo 140 milijonų, tai manau, kad dabar galim skaičiuoti, kad tai būtų kokie 160 milijonų tie kaštai. Tai tas krepšelis irgi, žinokit, tai visi tie dalykai yra tikrai ne taip daug kaštuojantis, tik labai atrodo drąsus užmojai, kurie, kaip sakoma, yra reikalingi ir sunkiai pasiekiami, jeigu nėra tų pinigų. Bet mes juos tikimės, kad mes sugebėsime
kaip sakoma, surasti, todėl kad reikės, norim, nenorim, bet pertvarkyti ir mūsų tą mokesčių sistemą, kuri dabar šiuo metu neatliepia viešųjų finansų poreikių. Taip, nereplikavot, jūs daugiau daviau sureaguoti, dabar iš karto kreipiuosi pono Tomaševskį, galbūt norit replikuoti poniai Budbergytei ar ne, ir taip pat ponas Gentvilas galbūt apsisprendė ar už Lenkus ar už Socialdemokratus. Vienas momentas, kad socialdemokratai buvo jau valdžio ne vieną kartą, tai ne du. Į apie šitos programas mes nuolat girdim. O mes, kada turėjom šansą būti valdančiai daugumoje, tai būtent visus šitos ne tik projektus registravom, tai vaikų pinigai atsirado, tai mūsų pasiūlymas, daigo vaikų šeimų kortelė ir šitie vat, vaistai nemokami. Tai gerai, kad jūs siūlot, bet kai bus, tai pažiūrėsim. Pone Gentvilai, apsisprendėt už ką balsuoti? Dar palauksiu, ką liberalai siūlo, pasiklausysiu. Mes labai mokam politkorektiškai ir meiliai savo klausytojom ir žiūrovom sakyti. Mes padidinsime perskirstymą per biudžetą. Ir tai duos 3 milijardus eurų papildomų pajamų. Tai taip ir pasakykim, gerbiami rinkėjai, mes iš jūsų mokesčių pavidalų paimsime 3 milijardus eurų papildomai ir dalinsime juos per biudžetą. Vaidinsime gerąją valdžią, kuri visus jiems parūpina papildomus 3 milijardus, bet tuos 3 milijardus mes paimsime iš jūsų. Tai aš norėčiau, kad šitaip ir prezidentas kalbėtų, kuris labai daug apie gerovės valstybę ir didesnį perskirstymą kalba, ir kiti atvirai. Tai tada rinkėjai taps aiškiau, nes dabar šnekėjimas į kamerą ir sakymas mylima Lietuvos kamera, tai, žinot, nebūtinai visus įtikina. Pone Budbergyte, reaguoti. Aš tai noriu sureaguoti tai, ką pasakė ponas Tomaševskis. Priminsiu, kad socialdemokratai jau senokai buvo valdžioje ir mes labai gerai, man atrodo, išmokom pamoką, kad mes tuomet pralošėm rinkimus ir nepatekom į valdančiąją daugumą dėl tos priežasties, kad tikrai neįvykdėme kai kurių savo pažadų, kai buvome valdžioje. Tai aš labai tikiuosi, kad tie politikai, kurie tuomet buvo, o jų dabar irgi mūsų komandoje yra, kad tikrai atsakingai ir rengiam programą ir atsakingai dirbsime, kad būtų pažadai įgyvendinti ir jų nebūtų duota per daug, kurių nebūtumėm pajėgus įvykdyti. MMA sulyginti su MPD, ponė Gentvilai, čia sakėt, įsirašę esat, tai programą visgi, na, taip jau pasisako, pavyzdžiui, prieš MMA didinimą, liberalai taip pat daugelio išmokų didinimą prioritizuojat, pastebėjau kelius būtent. Jūs šitą tokį prioritetą matot kaip didžiausia ir būtent čia ieškotumėt, daug iš kur surinkti. Daug tų prioritetų, žiūrėkit, mes dabar truputį esame nepatenkinti, kad vyriausybė taip lengvai sutiko su profsąjungomis padidinti minimalią mėnesio algą. Ar ne? Nes verslai tapa jūs po naujųjų metų stipriai, kai taip pakankamai stipriai didėja minimali mėnesio alga. Ir tai tolina mūsų užsibrėžtą uždavinį NPD priartinti ir sulyginti su minimalia mėnesio alga, nes dirbtinai pakeliama minimali mėnesio alga, o paskui reikia vis daugiau ir daugiau pinigų skiriant per neapmokestinamą pajamų dydį. Ta nuostata buvo mūsų rinkimų programoje 2020-aisiais, kad laipsniškai artėti prie sulyginimo, dabar mes rašome sulyginti, paruošėme tą programą ir vyriausybė sutiko su trišalės taryba, tiksliau su profsąjungomis, mostelim stipriai minimalią mėnesio algą. Tas apsunkina mūsų, bet nepaisant to, sieksime. Tai kainuoja 530 milijonų eurų. Taip, tai yra dideli pinigai, bet mes tikrai turime padėti pirmiausiai tom šeimom ne progresinius mokesčius, kokius nors įvedinėti, bet tiem mažiausiai uždirbantiem sulyginti su minimalia mėnesio alga ir mažiau apmokestinti tuos, kurie mažai uždirba, o ne tuos daugiau apmokestinti, kurie daugiau uždirba. Taip sakant, čia tokie progresinių mokesčių alternatyva, vadinkime, iš apačios. Pane Tomaševskis. Labai gerai, kad liberalai jau tampa pamažu socialistai, kadangi mums reikia daugiau rūpinti savo piliečiais, o taip tai mūsų buvo pasiūlymas dar 16 metų, biškis kitai skamba taip, jeigu žmogus gauna minimalią algą, tai moka simbolinį 1 euro mokestį. Na, kad būtų apiskaita. Nu, tas pats, praktiškai tas pats. Nu, tai gerai, kad jūs jau paėmėt mūsų šitą siūlymą, aš manau, kad tai būtų labai teisinga. Dar mes kalbėjom, kad per daug neprižadėt, kad pinigų nerasim.
pakartosiu, šešėlėje yra milijardai pinigų. Lenkijos pavyzdys yra labai ryškus. Milijardai, ten dešimties milijardai. Mes turim viską padaryti, kad šitus pinigus paimti. Ne didint mokesčių, o paimti šešėlį. Aš beje vieną sakinį dėl pačių mokesčių. Taip, mes norime nedidinti mokesčių, išskyrus taršos apmokestinimą. Čia būtų didelis resursas, buvo teikiamas šitame Seime taršių automobilio apmokestinimas, dėja nepraėjo, tikiuosi praeis ateity. Progresiniai mokesčiai. Aš dabar norėčiau pasakyti, kad ši vyriausybė, ši valdančioji dauguma nepadarė tai, ką sakė tarptautiniai ekspertai, tiek iš EBPO, tiek iš Pasaulio banko, kad pirmiausia tai, kalbant apie mokestinės visas pertvarkas, kurias reikia ar nereikia daryti, kad ta mokesčių sistema būtų paprasta, suprantama, teisinga ir tokia na, gyvuojanti ir duotų pajamas viešasias, tai iš ties reikia atlikti kaštų ir naudos analizę. Tai jūs, valdantieji, šiandien konservatoriai ir liberalai tokios kašto naudos analizės nepadarėte ir mes dabar esam priversti kalbėti, vat žinote, ar reikia progresinių mokesčių ar nereikia. Na, reikia tų progresinių mokesčių, jūs tiesiog liberalai nenorit, nes atstovaujate tuos, kurie gauna tas didesnės pajamas. Mes, socialdemokratai, tikrai galvojame, kad vis dėlto turim tą savo ir pažada kažkada seniai duota ir neįvykdyta padaryti, bet ir ne tik tai todėl, bet kad progresyvumas yra šiuo metu Lietuvoje tikrai nepakankamas ir mes turime įvesti nors vieną papildomą laiptelį, ką rekomenduoja ir visi tarptautiniai ekspertai, kad galbūt neimsim, pavyzdžiui, ar nedarysim taip, kaip yra, kur aukšti tie laiptai progresyvumo 4, ten 40%, 45%, bet žiūrėkit, tai, kas šiuo metu yra Lietuvoje, tai tikrai yra nepakankamai. Tai gerai, ateikit į valdžią, ginčysimės, mes tą progresyvumą matome mažiausiai aprūpintiems žmonėms, mažinimo būdu atsiranda progresyvumas, nes mažiausius mokesčius moka tie, kurie mažiausiai uždirba. Jūs norėtumėte labiau apmokestinti tuos, kurie daugiau uždirba. Pasaulyje žiūrų skirtumų. Sutinku, kad galima diskutuoti ir apie tai, kad NPD ta formulė, kuri yra dabar įtaisyta ir daug metų jau mes jie vadovaujamės, jinai nėra visiškai teisinga ir galbūt reikėtų diskutuoti apie tai, kaip ir ją pakeisti reikia, kad atlieptų iš tiesų tą žmonių padėtį, kuri yra vidutinė klasė daugiau. Ir socialdemokratams labai rūpi ta vidutinė klasė ir tie, kurie gauna ne tik tai, kaip sakoma, pajamas didelės, bet tie, kurie gauna iš darbo, tikrai pajamas, aš tik istoriškai sakykime, pasakysiu. Mažiau kaip vienas vidutinis darbo. Po 70-ųjų metų labai pradėjo turtėti Švediją, kadangi sukūrė galingus koncernus, atsirado milijardierių. Švedijos vyriausybė su savo labai progresiniais mokesčiais, mano dukra ir dabar Švedijoje gyvena, žinau aš tuos mokesčius, tai paveikia, kad tie milijardieriai iškėlė savo kapitalą ir patys iškeliavo į Jungtinės Amerikos valstijas. Tai čia va, toje vietoje reiktų atsargiai, nes kai mes kalbame apie talentų pritraukimą, gerai apmokamų darbo vietų sukūrimą, mes mažiname Lietuvos patrauklumą, tu gerai uždirbi, mes tau didelius mokesčius, čia yra lazda su antru galu. Gerai, palieskime mes dabar jau be replikų kelis labai konkrečius jūsų programų pažadus apie žmogaus teisę. Žmonėms, kurie jau radikalizavėsi, būtina pasiūlyti išeiti iš radikalizmo, taip skelbia liberalai. Tai atliekama taikant reabilitacijos programas, padedantis atsisakyti ekstremistinių pažiūrų ir integruotis į visuomenę. Kokiu būdu jūs to pasieksit? Aš dabar mąstau, kas čia pas mus radikalu vadinamas, na gal koks Vaitkus, kaip jūs bandysit tai padaryti? Na, mes nežinom, kokios radikalizmo atmainos ir formos prie dabartinės migracijos gali būti. Na, pasižiūrėkite, sako, Vilniuje, Naugarduko gatvėje kūrėsi kažkoks getas. Vėl grįžtu, mano dukra gyveno Švedijoje. Nusikaltimai getuose, į kuriuos imigrantai suvažiavo. Ir ne koks Vaitkus čia turbūt yra rizika. Nu, jis savo durnumu irgi rizikingas yra. Bet kalbame apie kitus dalykus. Tai mano manimu, esminis dalykas yra integracija, neleisti kurtis teritoriniams getams, kurie atveda prie tos pačios pandemijos plitimo mirtiniausiais būdais, kai buvo COVID-as. Būtent ten nesiskiepė visa bendruomenė. Čia vėl Švedijos pavyzdys, dabar jau
pakliuvo į Švediją per tuos dėtus ir į kriminalinės kronikas, taip sakant, pasaulinių lygių, tai mes turime matyti šitą problemą. Gerai, žiūriu į Lenkų programą, tokių pamatinių vertybių kaip gyvybė nuo pradėjimo iki natūralios mirties, šeima kaip vyro ir moters meilės ir atsakomybės vienas už kitą, bei už palikuonis neigimas, gyvenimas be dievo, visa tai yra palanki terpė įvairiems ekstremaliems ir amoraliems veiksmams ir polinkiams. Ką jūs darysit su ateistais, kaip jūs jų nuomonę atliepsit? Nu, žinot, nu, tikėjimas tai yra dievo malonė, tai... Nu, ne visi yra pamaloninti, bet reikia žmonėms skleisti būtent šitą tikėjimą, kadangi nieko geriausio mes pasaulyje neturėjome, neturėsim. Tai Dievas sukūrė pasaulį, sukūrė vyrą ir moterį, taip yra, taip bus, ką mes čia nesugalvotum, nedarytum. O buvo toks mokslininkas Amerikos McFlurry's. Jis padarė tyrimus. Rezultatai buvo stulbinantis. Tai žmogus, kuris gyvena pagal šventą raštą, yra 10 kartų linkęs mažiau nužudyti žmogų, 4,5 kartų nuskriasti žmogų, 3 kartų vokti, taip toliau. Vam atsakymas. Tai jau bus gerai, bet aišku, tai tikėjimas, tai yra indalus klausimas, tai sakau, kad tai yra malonė ir tas, kuris nepažinojo Kristaus, tai tam yra sunku, bet tas, kuris pažinojo atmetė, nu tai jam dar sunkiau. Taip arba negrįšit prie abortų draudimo, ar ne? Tai žinot, kas reiškia abortų draudimas, mes nieko nedraudėm, mes ginam gyvybę. Mūsų skamba programė gyvybės apsauga nuo pradėjimo iki natūralios mirties. Jau įrodyta mokslo, kad 21 dieną po pradėjimo pradeda plakti žmogaus širdys, plaka jo širdys. Tuoj mes padiskutuosim, jau žinios, socdemai atlieps žmogaus teisės iš karto po jų. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva. Grįžtam į eterį, tęsiam laidą. Socdemų dar liko neatsakytas žmogaus teisų klausimas. Dingo iš socdemų programos partnerystė. Jūsų partijos narys Gintautas Paluckas jau apskritai kalba apie tai, kad Stambulo konvencijos nepalaikys. Nors pats dar prieš kelis metus dėl to paties kritikavo valstiečius, o štai partijos lyderės žodžiai 2018 metais apie Stambulo konvenciją skambėjo taip, cituoju: gėda, kad Lietuva vilkina šį procesą, dažnai lyginame su Estija, bet ir Estai pirmininkaudami ES tarybai Stambulo konvenciją ratifikavo, tai ką mes lygiuojamės į Bulgariją, Rusiją, Azerbaidžaną, kurios net nepasirašė šios konvencijos, smurtas niekaip nepateisinamas, taip kalbėjo Vilija Blinkevičiūtė. Tai kas nutiko partijai, kas pasikeitė, jeigu ir Gintautas Paluckas jau keičia čia nuomonę? Tai jų ir paklauskite, ir Gintauto Palucko, ir Blinkevičiūtės, aš pasakysiu, ką aš apskritai apie šitą klausimą galvoju. Tikrai yra labai apmaudu ir apgailėtina, kad smurtas artimoje aplinkoje yra antra nusikaltimo sudėtis vis dar, ir kad jo yra tiek daug ir tai yra tiesiog, na, labai blogai. Bet noriu pasakyti, kad šitas klausimas stipriai demonizuotas ir čia dabar jūs ištraukėt 18 metais, ką pasakė ar Blinkevičiūtė, ar Paluckas neseniai, ką pasakė. Europos parlamentas priėmė direktyvą, mes ją turėsime perkelti, tai atsitiks per 3 metus ir tikrai galima bus tikėtina turėti mažiau to smurto, kas yra be galo svarbu. Įstatymai dar negarantuoja, kad smurto nebeliks. Ir ta konvencija taip pat negarantuoja. O tuo tarpu, mano supratimu, yra daug, kaip sakoma, ir institucinio to broko darbo, ir tai, kad trūksta viešųjų finansų, ir mes negalime padėti, ar tai būtų vyrai, ar tai būtų vaikai, ar tai būtų moteris, nuo to smurto, kurio yra, na, sakykime, mūsuose labai apstu. Tai jūs asmeniškai esat už Stambulo konvencijos? Aš tai galvoju, kad jeigu būtų mano valia, tai Stambulo konvencija turėjo būti ratifikuota. Galima buvo tai padaryti, kai padarė berods Kroatija, kai tam tikra išlyga buvo ratifikuojant suteikta, kad, sakykime, tas vienas klausimas, kuris yra, reiškia, tų lyčių klausimas ir kur visuomenė yra įbaiminta ir suklaidinta, mano manimu, kad galima buvo tuo keliu labai lengvai nueiti ir turėti ratifikuotą konvenciją be jokios baimės ir be nieko. Kaip suprantu, ponas Gentvilas tikrai už ratifikavimą, ponas Tomaševskis bus prieš ratifikavimą.
Nu, tai galiu paaiškinti, ne kodėl. Greitai paaiškinti. Tai čia buvo pasakyta, kad ten Kroatija durots su išlygom. Mano žinomis, šitoj būtent konvencijoje negali būti ratifikavimo su išlygomis. Ir tame yra problema. Jeigu būtų tokia galimybė, mes nejau ratifikuotum šitos džendelinius punktus, išbrauktum. Yra tokia šalis kaip Bulgarija, kurią ratifikavo, o dabar jau savo ratifikavimą atšaukė, tai yra dabar pavyzdžių. O kodėl mes esame prieš, kadangi visų pirma, tai yra klausimas tam tikrą pasme pertiklinis. Mes savo baudžiamojo kodekse turime jau įrašytą baudžiamojo atsakomybę už smurtą ir viskas ten gerai pas mus vyksta. Bet kažkas nori brūkti būtent šitos džinderinius punktus per šitą konvenciją, dėl to yra ta sumaištis. Jau kovojam prieš smurtą prieš moteris? Nežinau. Smurtas artimoje aplinkoje, nebūtinai prieš moteris čia. Yra problema, o šita konvencija galėtų būti ratifikuota. Sutinku, kad neišspręs visų problemų, kaip man tilo analogija, kaip prezidentas pasiūlė regionų ministeriją, kur dalyvavom visi ten. Bet aš prisimenu, kai buvo ta savivaldybių ministerija, tai Vagnorius ir ministras Skrebys smaudė savivaldybės pasinaudodami tuo instrumentu. Bet čia kitas atvejis, aš pritariu tam ir tikrai nemanau, kad ten genderizmas yra kažkokia problema, kuri iš ten išplaukė. Tai yra kuriamas mitas, gąsdinimo instrumentas kitaip suprantantiems arba kitaip norintiems suprasti žmonėms. Iš užsienio politikos dar keli klausimai. Socialdemokratai teroristinės organizacijos Hamas konfliktas su Izraeliu apnuogino netvarią situaciją artimuosiuose rytuose, kilusi humanitarinė katastrofa. Gazoje reali konflikto tolesnio plėtimo grėsmė dar labiau blogina padėtį regione. Jūs taip rašot savo programoje, ar Lietuvos socialdemokratai, kaip ir daugelis Europos kairiųjų, na, smerkia Izraelio politiką? Mes neturim tokios labai vieningos nuomonės, kad pasakyt va taip paprastai, kaip Europos kairieji politikai, kad taip aiškiai. Manau, kad yra daug pusių šito reiškinio ir yra labai blogai, kad tikrai yra tiek daug aukų, kad yra tiek daug žmogaus teisių pažeidimo. Ir kai kurie Izraelio veiksmai, matyt, gali būti suprantami, kaip sakykime, tikrai na, pažangios visos dalies pasaulio visuomenės, kurie sako, kad yra per daug brutalumo, per daug pažeidimų ir tokių visokių dalykų. Bet kad aš labai aiškiai galėčiau pasakyti, kad mes smerkiame Izraelio veiksmus, aš tikrai nesakysiu taip. Gerai, liberalai Lietuvos santykių su Kinija plėtosime ES kontekste, pabrėždami, kad tai kar stabilumas Taivano sąsiaurėje yra vienas aktualiausių geopolitinių tarptautinės politikos klausimų. Kokiu būdu jūs plėtosit tuos santykius su Kinija, ponė Gentvilai, čia įmanoma juos kažkaip dar labiau pašvelninti, atkurti po to, kas įvyko? Aš nedarau tragedijos iš to, kas įvyko. Nei čia ekonominiai kažkokie dalykai labai buvo įsiplėsti, Lietuvos ir Kinijos ekonominiai ryšiai buvo labai trapus ir labai nedideli, 1,2 milijardai importas, 0,7 milijardo eksportas, tai čia tikrai ne tos sumos. Lietuva neprivalo elgtis taip, kaip Kinija nori. Kinija turi vadinamą agresyvėje diplomatiją, kurios suskaičiuota šimtai atvejų. Privalote paklusti, privalote daryti taip, kaip mes norime, kaip Kinijos interesai diktuoja. Lietuva turi savo interesus, kartais gal klaidingai įsivaizduojama, tai štai. Priėmėme sprendimą dėl taivaniečių atstovybės, aš nesiūlau dėl to gailėtis ir apgailestauti ar atsiprašinėti Kinijos. Tačiau tolesni santykiai su Kinija turi mėgstis per ES bendrą kontekstą. Tai praktiškai Eugenijus pasakė paskutinių sakinių tai, ką aš ir norėjau pasakyti, kad mes savo užsienio politikoje kartais padarom tų klaidų ir valdantieji turiuomenį padarė, konkrečiai užsienio reikalų ministerija, kad neįsiklauso ir nesielgia, kaip sakoma, ieškodami to dialogo su tais partneriais, ar tai būtų Europos Sąjunga, ar tai būtų kokia Jungtinės Amerikos valstijos, kad mes patys sau norime kartais būti ir pirmi, ir gražus, ir labai drąsus. Pone Tomaševski, klausimas, Kinijos klausimas, kaip jums skamba? Tai aš nelabai sutinku su poniu Gentvilu. Importas, aišku, importas virš milijardo. Eksportas 700 milijonų, kaip pasakė. Nu, kaip pakomentavo, kad čia nedaug. Nu, mums Lietuvai tai labai daug.
Tai labai daug. 100 milijonų, 700 milijonų eksporto labai daug. Tai kiek naujų darbo vietų, kiek įplaukų į biudžetą. Tai mes turim šitus santykius negadint. Kinija yra Kinija. Tai labai didelė rinka. Ir mūsų užsienio politika turi tarnauti mūsų šalies žmonėms. Tai ką jūs darytumėt, keistumėt pavadinimą, ne, spaustumėt Taivaną pakeisti? Žinot, ką mes padarėm, tai iš 27 Europos Sąjungos šalių padarėm vienintelį. Tai ką mes čia patys patingesni? Vieną repliką, taip nesigilinant per daug, žiūrėkite, su Baltarusija mes galėtumėm turėti dar pelningesnius verslus. Su Rusija iš viso ten užpakalį parduoti ir visi klausėtumėm. Tai prisiminkime, kad Kinija baigė išžudyti uigūrų tautą, mes Seime priiminėjame rezoliuciją, beje, socialdemokratė Dovilė Šakalienė siūlo, visi pritarėme, na gal mes elgimės taip, kaip mes norime. Na, o ko mes, kas tai mes? Tai aš matau, mūsų šalies piliečiai tai yra ta demokracija. Taip, ateisite jūs, jo nuomonė. Aš manau, mūsų šalies piliečiai būtent tokio Landsbergio politikos nepalaiko. Labai gražiai čia. Tai, ką sako. Pritariat. Taip, Tomaševskis, kad tikrai mūsų piliečiai dauguma tikrai nepalaiko tokios vertybinės vadinamosios Landsbergio reiškia politikos. Čia dėl Kinijos ar dėl Baltarusijos? Nebuvo paminėta Baltarusija, taip. Kinijos, tai atsimiausia mūsų valstybė. Nu, tai ten mūsų žmonės gyvena, išėjimus ir taip toliau, tas pats kultūrinis kodas, o mes neturime jokių santykių. Gerai, tai būtent aš tai ir norėjau paprašyti jūsų atliept, nes programa tiksliai ir sako, pasisakome už dialogo išlaikymą su kai kuriomis Baltarusijos institucijomis ir taip pat programoje yra minima, kad esam įsitikinę, kad privalu atskirti verslą nuo politikos. Tai kas čia tiksliai turima? Tai mes apie tai jau kalbėjom. Tai, ir su Rusija. O Klaipėda, žiūrim, kokius gražus miestas, jūros uostas. Tai kiek mes praradom dėl šito konflikto krovinių? 10 milijonų. Kokie čia pinigai? Mes kalbam, kad nėra iš ko pakelti į pensijos ir taip toliau. A čia kiek pinigų mes pradam? Dėl to, kad mes kovojam, sakysim, už demokratiją Baltarusiją. Ten nors rinkimai vyksta, kokie ten tai kitas klausimas bevyksta. O toj pačioj Kinijoje tai apskritai jokių rinkimų nėra. Į demokratiją pasaulyje 50 šalių neturi. Tai ką mes pakeisim visą pasaulį, mes turim turėti savo interesą, o su Baltarusija dvigubai savo interesą. O su kuriomis čia institucijomis? Nesakot, su kai kuriomis Baltarusijos institucijomis? Aš nežinau, kad tam gal sena programa, kad sutumėtumės aiškiai parašyti. Pasienis, uždarytas pasienis. Tai žmonėms yra labai daug sunkumų, negalima ir į Ladutės nuvažiuoti, eilės per 3 dienas. Tai mes turim neuždarinėti šitos punktus, apskritai daugiau jos įkurt. Ir tiek žmonės tam nuvažiuoja, jie patys pažiūri, kaip ten žmonės gyvena, tiek apsiperka, visada tai buvo ir tai turi būti. Tai labai didelė viena provokacija pasidėjo 20 metais po šitų rinkimų, aš buvau prieš, buvau užpultas pono Tapino, ir mes dabar žiūrim, kad tai buvo klaidinga mūsų politika. Mes patys šitos santykius sugadinu, dar jums pasakysiu daugiau. Aišku, dabar Baltarusija suverenitetą su savo iš dalies prarado. Bet mes būtent buvom kalti, kad mes šitą revoliuciją palaikėm ir atsirado naujas nožas pasienio tarp Baltarusijos, sakykime, Rusijos ir Ukrainos. Gal į karo nebūtų, kadangi 1000 km naujo pasienio atsirado. Buvo išprovokuota. Gal kažkam tas karas reikalingas? Žmonės žūsta, kažkas daro biznesą. Dėkui, ponia Tomaševska, aiškiai labai suprato. Vaitkaus balsus atsimsit labai greitai per šitos rinkimus. Vaitkaus turi savo balsus, mes turim savo balsus, kada mes baltiravomės. Mes baltiravomės, mes neturėjom kandidatą dabar prezidentų rinkimuose, kada mes baltiravomės, mes turėjom 74%, tai dvigubą daugiau. Pone, bet aš norėčiau tikrai paklausti, tai pono Tomaševskio, tai jau vis dėlto karas vyksta Ukrainoje ir ten Baltarusija tame yra kažkaip taip prisišlėjusi, bent jau mažiausiomis tomis savo pusėmis, ar nėra, nes kalbant jūs tik taip apie demokratinį reišimą. Neįsitraukė šitą karą, tai būtų dar blogai, mes tada karo linijoje atsidūtum. Nes taip klausausi ir atrodo, kad jinai ten tokia jau yra labai gražiai. Aš kalbu apie tai, kad mes patys iš dalies, gal didelis dalies, kad mes įsikišom į šitos reikos. Aš buvau Baltarusija 4 kart, kaip oficialioji delegacija Europos parlamento. Buvo mūsų neblogi santykiai, buvo programos, tam Erasmus jaunimui, pasienis atidarytas, viskas gerai. Naujovė kažkokio technologijų Europos Sąjungos projektai. Mes viską tą apžiūrėjom. Dabar jokių santykių neturim. Mes artimiausiai kaminai. Vežame baltarusiškas trašas, kurias kasa Belkaliai valstybinė įmonė,
finansuojame tokiu būdu Baltarusijos ekonomiką ir režimą, kuris užsako ir įvykdo lėktuvo skrendančio į Lietuvą su Lietuvos piliečiais pagrobimą. Fine, reikia bendradarbiauti su kai kuriais. Aš prisimenu, kai mes įstojame į Europos Sąjungą ir mes tuo metu turėjome užsienio prekyboje daugiau su Rusija prekybos negu su Europa. Rusija rėkia, ką jūs darote, jūs toj badu mirsite. Mirėme, augame. Augome, perorientuoti rinkas bet reikia. Apie kaimynus, kurie yra šiandien režimo įtakoje, įskaitant ir Rusijos režimo įtaką, na ir mes negalime finansuoti jų. O kad mes nukenčiame ekonomiškai, taip, bet mes turime ir turime galimybę perorientuoti savo ekonomiką. Kai sankcijos apeinamos, didelės korporacijos Europos Sąjungoje prekiauja į su vieną kitą šalimi, mes prarandam lėšas. Ir blogiausia, kad mes neturim santykių su artimiausiu savo kaimynu. Mes per 500 metų sudarėm vieną valstybę, Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Ten gyvena mūsų žmonės. Mūsų patronio kodo žmonės. Pone Tomaševski, tikrai puikiai supratom jūsų pažiūras, bent jau šiuo klausimu. Aš nežinau, ar čia norėtų dar kiti kandidatai ginčytis. Mes ten turim giminaičių. Bet tikrai šiandien sutarsim ir nesurasim bendros pozicijos, bent jau šiuo klausimu. Tai tikrai keliamas. Aš turėjau giminaičių Amerikoje, bet gyvenau Tarybų Sąjungoje. Ir niekada manęs niekas ten neleido. Tai nereiškia, kad aš nemylėjau giminaičių, bet tai nereiškia, kad aš mylėjau Sovietų Sąjungą kaip kalėjimą. Nu, mes dabar panašus, irgi dabar neleidžiam atvažiuoti kažkur per šeimą. Ir neleidžiam. Uždarėm pasienį eilės. Bet gerai. Turbūt žmonės supranta, kad tada buvo kalta Sovietų Sąjunga, o dabar Baltarusija, kurią izoliavo ne tik Lietuva, bet visas pasaulis iš esmės. Gerai, bet klausyk. Yra panašu, kad ne visi supranta. Ne visi supranta. Aš manau, kad mes suprasim, kad tai mūsų klaida, mes patys sugadinam šitus santykius. Skubiai daryti sprendimus, kad turėti santykius normalus su kaimynu. Gerai, dabar iš karto keliamės klausytojų klausimus. Dainius, pirmas klausimas Lenkų partijos lyderiui. Kam priklauso Krymas? Tai čia labai turbūt įdomiai galim dabar padiskutuoti apie to. Ne, nu tai FTT čia atsakė Viktoras Darots, kad žmonėms priklauso. Ne? Krymo žmonėms, nu, žmonėms. Sakė. Jūs... Jeigu jis į istoriją, tai priklausė į Grekams, į ten buvo vokiečiai, buvo tai... Jūra priklauso Ukrainai. O de facto, aišku, ten yra dabar Rusijos valdžia. Okupantams, kuriuos okupacinė valdžia. Tai kaip Ruskiai sakė, mes paskelbėm nepriklausomybę. Kad de jūra mes esam nepriklausomi 20 metais. De facto, čia buvo Sovietų Sąjunga. Panašiai, kaip buvo klausimas dėl Palestinos. De jūra, Gaza ir vakarų krantas priklauso Palestinai. Kadangi yra rezoliucija jungtinių tautų. Bet de jūra tai yra Izraelis. Kitiems kandidatams klausimas klausytojo, kam priklauso Kurskas. Geras. Rusijai. Aš įsitikinęs, kad Rusijai, kurią dabar okupavo Ukrainą. bet čia man patiko tas klausimas. Minties vingis, provokacija. Rusijai. Aš pripažįstu Europos sienas pagal 76 metų Helsinkio susitarimą. O Jugoslavijos Serbijos pripažinot? Jie patys susitarė. Nu, kaip jie patys susitarė. Šiandien dar serbai nepripažino Kosovo atjungimą. Nepripažino. Taip, šito nepripažino. Gerai, aš dar būdamas Seime, greitai. Kai Seimo nuėjus, aš nebalsavau. Už Tomaševskis labai užsivedė. Kadangi čia dabar buvo provokacija, tai buvo ten tik Pandoros skrinė. Žiūrėkit, įvertinkit prezidentą nuo 1 iki 10, visi dabar. Prašom, nuo pono Gentvilo, kaip jam sekasi dirbti mūsų prezidentą? Pirmąją kadenciją, antros dar neįmu, nes nedrįstu vertinti. 7, gal taip ir su pliusiuku, net kai kas nusteptų, aš jį dažnai kritikuoju, bet nu, nenoriu nurašyti, tai jo laikysenos strateginiais valstybės klausimais. Pone Tomaševski? 9 balai. 9 balai ir pone... Aš irgi 9 balais. Tikrai dabartinė jo veikla verta, man atrodo, 9 yra. Gerai, klausykit, 5 minutės liko, dabar pažaiskime tą įdomiausią momentą, na, pažaiskim, turiu omeny, kad užduokit klausimą vienam iš konkurentų, kieno jūs čia norėtumėt paklausti, galbūt nuo jūsų, ponio Budbergytę, galim pradėti, jeigu jau esat sugalvojus, kam čia tą klausimą. Aš norėčiau paklausti pono Tomaševskio, kokia jūsų svajonė yra šiuo metu, kurią jūs norėtumėte sėkmingai jums rezultatų Seimo rinkimų įgyvendinti. Jūsų svajonė? Svajonė, aš manau, mano ir visų kitų svajonė, kad gindėvė nebūtų pas mus karo, jo, kad Europoje nebūtų. O rinkiminė kažkokia svajonė, tai
Čia nėra tikslas savyje, tik priemonė, kad padėti žmonėms. Jeigu žmonės patikės, turėsim savo frakciją, tai būsim labai dėkingi. Gerai, ponia Tomaševski, jūsų klausimas kam adresuotas? Tai gal, ponia Virginijui, girdėjot greičiausiai pasisakymą pono Ramanausko iš dviračio žinių veikėjų, tai konservatorių gerbėjų, jis ten viešai pasakė, reikia šaudyti tuos, kurie klauso arba kalba, rusų kalba ir taip toliau. Buvo mano reakcija į generalinę prokuratūrą, liktai dabar jis apie tai jau nekalba. Panašimo mano situacija buvo su ponu Valinsku. Ar jūs nemanot, kad LRT turi labai skubiai stabdyti jo dalyvavimą laidose? Kaip institucija turi elgtis, aš nežinau, koks yra kontrakto pobūdis ir taip toliau. Jis turbūt nėra etatinis televizijos darbuotojas. Čia yra niuansas, kai viena darbuotoja išgėrusi vairavo, ją atleido, nes ten skirtingi kontrakto dalykai. Mano pozicija Ramanausko šitokių chamiškų pasakymų atžvilgiu. Aš laikau juos chamiškais, pertekliniais. Man Ramanauskas daugeliu požiūriu patinka, pažįstu jį, bet čia tikrai aš, kaip čia pasakius, smerkiu tokius pasisakymus. Aš už tai, kad žmonės nesiklausytų rusiškos muzikos, aš deja su skausmu žiūriu į kai kur Lietuvoje pomėgius, koloradinę juostelę nešioti ir taip toliau. Aš tikrai smerkiu tuos dalykus, bet lygiai taip pat smerkiu tokią retoriką, kurią pasirinko Aldis Ramanauskas. Retorika žinoma, bet LRT turi stabdyti jo dalyvavimą. Aš nežinau kontrakto, ar jie gali stabdyti, atleiskite. Jis nėra etatinis darbuotojas, galiu garantuoti. Mes socialdemokratai kreipėmės ir Garbačiauskaitę ir etikos tą komisiją žurnalistų elgesio, keldami klausimą, kad net ir LRT, jeigu jis dirba ne darbuotojų ten etatuose, neturi etato, yra pagal prodiuserinę kokią nors sutartį, kad negali nacionalinis transliuotojas sakyti, žinot, mes nusišalint galim, nes ką nori, tą daro. Jis dirba mums pagal sutartį. Aš manau, kad negali tokių situacijų būti ir taip, kaip elgiasi Ramanauskas, na, žinote, tikrai manau, kad toks elgesys turi būti stabdomas. Pone Rasa, o Valinskas turi dirbti ten LRT, irgi dabar mes Europos teisme statome bylinėjimės. Irgi jis sakė, kad mane reikia šaudyti tokius panašius. Ar kaip gali dirbti Valinskas LRT, ponia Birgitė? Aš nežinau, kodėl nieks nesikreipė ir nekėlė šito klausimo, jis buvo pažiūrėtas. Aš manau, kad nei ponas Ramanauskas, nei ponas Valinskas negali nei taip kalbėti, nei sakykime, į jų elgesį negali būti negalima. Mano klausimas, prasidėjus karui Ukrainoje, na, 22 metais tą pavasarį, berods balandžio mėnesį, Zbignev Jedinski, buvęs jūsų sąrašo į Seimą lyderis 20 metais, pasakė apytikslė citata, krikščioniškoji Lenkija turėtų išstoti iš NATO ir krikščionybės pagrindais susijungti su Rusija, kuri supras kariauja teisingą karą Ukrainoje. Jūsų požiūris į tai, į tokį susijungimą krikščioniškais pagrindais ir į Zbignevą Jedinskį, kurio, kaip suprantu, nebėra partijoje. No, žinot, tai jo nuomonė, tai jis patys žinot, tai asmeninė nuomonė, dėl krikščionių susijungimo. Nu, tai tenka tik apgalistauti, kad dabar krikščioniai pasidalyjo į tris pagrindinės grupės, tai dar protestantai atsirado, tai vienybė krikščionių, tai būtų labai, labai puiku, bet taip dėja nėra. Vienas klausimas nuo manęs. Viena partija, su kuria, jeigu sukristų kortos, taip liaudiškai tariant, galėtumėt sudaryti koaliciją, su kuo tikrai norėtumėt sudaryti? Viena partija. Ponia Budbergyte, gal nuo jūsų pradedu. Na, yra sunku išskirti, bet gal dabar mums tai artimiausia atrodo, kad tai būtų parlamentinė partija Vardan Lietuvos. Prašom, ponia Tomaševski. Mes sudarėm 1920 metais bendrą vyriausybę su valstiečių sąjunga. Tai mes buvom patenkinti bendradarbiavimo, daug buvo išpesta klausimų. Tai aš manau, kad tokio solidumo šitą partiją turi. Jeigu mes jau susitarėm, tai laikosi žodžiu. Pone Gentvilai. Vertybiniais pagrindais natūralu, kad daugiau su Laisvės partija yra tos bendrystės, nepaisant ten kai kurių skirtumų. Žmogiškais pagrindais aš tikrai matau
žmogišką koaliciją su socialdemokratais. Mes buvome ir opozicijoje, aš tiek, na, nedrįstu sakyti, bičiulių turiu, bet aš tuos dalykus taip pat vertinu. Tu gali tada sėsti, susitarti per žmogiškumo prizmę dėl dalykų, dėl kurių šiaip pykdamasis nesusitartum, bet per kalbėjimąsi gal ir pavyktų. Tas pats su konservatoriais, tas pats su Skvernelio vardan Lietuvos. Yra žmogiški santykiai, kurie turi padėti politikoje susitarti. Ačiū jums visiems, kad šiandien dalyvavot. Liberalų sąjūdis Eugenijus Gentvilas, Lenkų rinkimų akcija Valdemar Tomaševski ir Socialdemokratų partija Rasa Budbergytė šiandien buvo su mumis. Na, o mes kitą antradienį jau paskutinius debatus turėsim su trimis partijomis. Tai dėkui, kad klausėt, likit su Žinių radiju. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva.